trenerį matėm, kaip po rungtynių pašokote, sušukot iš laimės ir nubėgot į rūbinę. Kiek buvo palengvėjimo po rungtynių ir koks tas komentaras po tokių sunkių rungtynių? Aš klausimą iš karto užduosiu. Jūs matėt, kada nors rungtynėse, krepšinio rungtynės, kad be keturių gynėjų pagrindinių laimėt rungtynės 93 taškus įmest? Ne. Nu tai nepasikuklinsiu ir pasakysiu, kad treneriai padarė gerą darbą, o žaidėjai dar geresnį, nes tuo planu rungtynių patikėjo. Ir dar kas dar blogiau atsitiko šiandien, kad mes šiaip rungtynės ruošiam su vienu gynėju pagrindiniu, tai yra RJ Cole, bet ir jis susitraumavo antro kėlinio gale, tai mes ir jo negalėjom naudoti. Tai jau tada trečias, ketvirtas kėlinys ėjo visiškai iš rungtynių plano. Dėl to, bet žaidėjai parodė žiaurinį charakterį, mums labai daug padėjo atsarginiai mūsų gynėjukai, jaunimas mūsų, Gantas ir Modestas, tai tikrai nepagadino vaizdo ir tikrai dadėjo daug, labai gerai kontroliavo varžovų visų pirma gynėjus ir, sakyčiau, neblogai kontroliavo kamuolį, turint omeny, kaip gerai spaudžia kamuolį Utenos komanda. Taip pat reikėtų pasakyti, kad Gytis Masiulis irgi nusipelno tokių pagirų, nes nėra lengva sėdėti visas rungtynės ir ketvirtam kelny išeitliam momentu ir jisai nekvitino šiandien ir išėjo ir labai, labai padėjo komandą atvesti pergalę. Tai tiesiog toks va, tas klausimas ir tas retorinis klausimas. Labai džiaugiuosi šitą pergalę, nes nežinau, ar ryto istorijai tokiom aplinkybėm pergalė buvo pasiekta. Ar ryto istorijoje tokia pergalė buvo pasiekta, nežinom, o ar jūsų kaip trenerio karjeroje, ar yra, esat susidūręs tokia situacija? Tikrai ne. Net nieko panašaus nebuvo ir dėl to tikrai neslėpiau to džiaugsmo po rungtynių ir tiek. Bet sakau, čia didelį darbą šiandien padarė žaidėjai, kad tuo planu patikėjo, nes matėt, kad ir mūsų ketvirti numeriai dažnai persivarinio kamuolį, buvo tokių momentų, kur mūsų uždinaino visiškai, tai ir penktas numeris buvo priverstas tą kamuolį persivaryt. Ir mes, žaisdami be pagrindinių keturių gynėjų, mes tik tai 14 tų klaidų padarėm, 22 asistai, nu tai, sakau, 93 taškus mes nėra lengva tokiom sąlygom, tai dar kartą džiaugiuosi, kad komanda parodė charakterį. Treneri, apskritai, kaip šios situacijos suksitės artimiausių metų? Šiandien pergalė, bet laukia dar daug, kaip sakėt, pakamoti, kad laukia labai sunkus kovas. Kaip suksitės, kai turit, realiai dabar nebeturit žaidėjų, ar bus ieškomas papildymas, ar laukiat sugrįžtančių žaidėjų? Tai visų pirma į bažnyčią. Kitas dalykas, žinau maždaug situaciją kiekvieno gynėjo iš mūsų pagrindinių, bet tikrai nenoriu ją sakyti viešai, tegul čia jau varžovai domisi ir paprašysiu iš komandos, kad mes nefišuotume tų dalykų, o kaip bus, pasižiūrėsim, kokią mes sudėtį atsivešim į sekančias rungtynės, tai o jeigu kažkas sunkiau bus, tai aišku, priklauso nuo mūsų ambicijų, ar mes reaguojam ar ne. Ir priklauso nuo mūsų traumų situacijos, ar tai jo yra rimtesnės traumos, ar švelnesnės traumos. Tai tiesiog, nes tas kovas, nu, yra reikalų. Ir mes tą patys matome ant tvarkaraščio ir jeigu tos ambicijos yra, mes privalom reaguoti. Koks pirminis vaizdas dėl kovo traumas ar kažką gal komandos fizioterapeutai pasakė, ar kovas kažką, nu, ar kokia situacija dabar? Nenoriu nusišnekėti, bet trečio kėlinio pradžioj tai buvo dar tokie pamąstymai žais, nežais ir nusprendė nerizikuoti. Tai nemanau, kad ten kažkas labai baisaus. Bet reikia turbūt ekstra tyrimų ir tikrai pasižiūrėsim nuo dugniau. Lukas Uleckas pririnko tų taškų, bet pasižymėjo savo tokiais nebūdingais dalykais. 5 asistai, kas daugiausiai yra per jo etapą rytę, 5 išprovokuotos pražangos. Ar norėtumėt tokį Luką matyti ir tom normaliom sąlygom ir kodėl galbūt nepavyksta jam tokiu būti? Čia klausimas Lukui turbūt, nes sąlygas jisai gauna, minutės jisai gauna, šansus jis visus turi, treneriai tie patys, sistema tie ta pati ir aišku norim to stabilumo ir žiauriai tikiuosi, kad šitos rungtynės jam padės to, dadės pasitikėjimo to.
dirba jis labai gerai, jokių nusiskundimų nėra, tik aišku, tas darbas, kuris vyksta už kamerų, tai niekam neįdomus. Mes turim tą visą atsinešt į rungtynės ir džiaugiuosi, kai kažkuriam žaidėjui pavyko, bet šiandien tai yra ne Luko pergalė, o komandos pergalė ir komandos charakterio pergalė. Oskaras Plikys taip pat šiandien tų minučių sulaukė, nors negauna jų normaliom sąlygom, ko galbūt jam trūksta, kad išsikovotų savo vietą rotacijai? Aš manau, šiandien jis nemažai išsikovojo, nes jis buvo pirmas žaidėjas nuo suolo, jisai pirmiau kilo negu Masiulis šiandien, tai tą kažkas sako. O dar pojokaujant, tai turbūt Oskaras buvo vienas geriausių gynėjų šiandien, nes vienas iš geriausių tas, kuris persveria kamuolį ir neprarado turbūt nei vieno kamuolio, nežinau. Gytis Radzevičius šiam rungtynėm paskirtas kapitonu. Ką galvojat apie jo tokį paskirimą pareigom? Nusipelnė jis ketvirtus metus šiandien, tai ir kaip sakyt, nedėjo krūmus. Congratulations, Rytas. With all problems that they have, they put really big heart on the floor, which was clear, to, let's say, compensate the problems that they have. And this is also message to everybody that whenever problem comes, that with this effort, of course, the games can end up this way. So one more time, congratulations for this win. In our side, of course, this is the first game after big break. Many, many problems right now in the game, but this is something what we need to analyze and work on. We have now all week to fix many things and try to prepare for the next game. Tai treneris minėjo, kad Rytas šiandien atidavės aikštelėje visą savo širdį ir susidorojo su problemos, kurių turėjo ir taip išplėšė pergalę, ar tai yra žinutė visiems, kad kovodami iki galo komanda gali laimėti. Taip pat pabrėžė, kad Juventus komanda susidurė su problemomis, šiandien to aikštelėje problemų buvo daug, bet jie stengsis visą savo jėgas dėti į ateinančias rungtynes. You mentioned those problems that Rytas had and that they showed hard. Would you then agree that this is kind of a missed chance for your team to win against a stronger team? I agree. And this is what we talk about. This was not a good moment for Rytas, which is very, very strong at home. We all know that they play very strong at home. Okay, it was a big chance, but like you saw, we didn't use this chance the best way. Decision making in the very crunch time of the game was not a good, and you pay a fine for this, of course. TJ Starks, he scored a lot of points, 16, but only 2 efficiency points. How would you rate his debut all in all? We all know about his offensive potential, so that he makes points, okay. Efficiency, I'm not surprised. He was 3 months without basketball. This is the first thing. Second, actually he spent last 10 days actually with the team to try to integrate to the team, which is a completely, for him, new program, new structure, everything brand new. I believe that in a next period he will improve his performance in both ways, not only about numbers, but in both ways, which we all need for a team game. Will Utena be looking for new players, or this is the final roster? Right now, that's all what we have. You know, this is what we have right now. What I can say, it's very hard, not only to look for the new players, to the new player, because you think that you solve the problems. No, it's very difficult to integrate, especially during the season, one new player who comes from other system, from other country, from I don't know, from different basketball. So to integrate and to make him to be a cornerstone in the team and to be a part of team in both ways, like I say, defense and offense, is very hard job, and we need to have a patience and we need to work a lot on the court and off the court to bring this. So this is also a message. We had also new kick before and he didn't fit. So like I said, in this situation right now, for me, the most important is that to bring team back to the basketball that we played before, and of course that TJ Starks really integrate best way
to the team. Coach, I want to follow up. Why Joshua Nurkic didn't fit to the team? Sometimes, you know, the profile. We thought that he's going to give us more defensively and offensively. Unfortunately, it didn't happen. So it's like that. That's the life. Looking at the results and the game before FIBA window, Juventus had a downfall a bit. Team had the time to change something. What was the most important and how you tried to regroup during that FIBA window? We had, like always, something positive and something negative. Positive, that we had this break that everybody can a little bit refresh. This is, of course, and that we had, let's say, 2 weeks of basketball that we can work, and we really, really work about fundamentals and to bring the team back to the some things that we missed during the last months, because we played more games than we practice. So that was a good time. This is what is positive. What is negative? We missed two national team players. We had Penava and Vranješ out of the team, which directly changed the practice and the rotation in the practice. So in one way you get something positive, but on the other way you couldn't do the things that you actually should do in a proper rotation that we used to have. How was the FIBA window? Did you had any methods that you used when the World Cup was when the World Cup, we all heard about your methods that the assistants send you those videos of practices. Did you have any same stuff during this FIBA window? Yes, absolutely. First of all, of course, our communication with my assistants is on a daily basis. I was of course. All the day, every day, with the videos about the practicing and everything, what we have to do in a video calls, of course, but that's the way how we can today communicate, even we are not in the same place. So we did the same things, we did a pretty good job. So, like I said, that was a very good time. All the things that we mentioned to do, we did. But like I said, first of all, I think for all teams, it's very hard after 3 weeks having break, not all of them. Some teams, of course, had, but for the teams that they didn't have for 3 weeks official games like we have, and somebody else, it's going to be the hard. For somebody more, so for somebody less, we will see.